Štai kaimuky, kokia egzotika. Kaip apsivijo iš 2 sėklų, kaip užaugo koksai moliūgas. Štai koksai slėpėsi, aha. Oho, kas čia darosi. 2, 3. Kaip apsivijo. O čia kas toksai? O čia meškius. Meškiukas. Oi, tu meškiukas. Meškiukas. Tai va. Bet užsivijo ant vištų gardo. Ir labai vištom daro pavėsį. Tai šiandien filmuoju, nes nuo vištų šito gardo reikia pašalinti. Štai ruduo. Jo per daug niekas neravima, neprižiūrima, neverta. Nes jau tu viską reiks viską išraut. Tiek tas gėlės nuraut, tiek žoles. Štai kaip matot apsivijo. Nu, o vištos, jos labai mėgsta sraiges. Nu, nekirsk man. Kodėl kerti? Tai gražu. Nekirsk. Jurginos. Jais į vidurį aptvaro. Parodysiu, kaip čia. Va kaip apžėlė. Kaip vištom daro pavėsį. Išgelbėsiu, aš jūs išgelbėsiu jau tuoj. Tai va kokia egzotika. Eisiu toliau parodysiu egzotikos. Štai kokia egzotika. Irgi keli daigai. Čia mūsų komposto krūva kaimukų. Irgi kiek gnaibyta ūgė, kad neaugtų, nesiplėstų. Ir kiek užaugo. Aplinkui apeinu parodau. Kiek moliūgų. Kokia egzotika. O paskui parodysiu, kiek čia jų priaugė. Nė vienais metais taip nebuvo. O miške kiek štai kaip susipjovė. Štai mano braškių lysvė. Pernykštė, kaip jau išaugo braškės. Šįmet atskyriau kitą lysvę. Padariau. Čia užaugo, auginom arbūzų. Buvo arbūzų lysvė. Dar yra arbūzų. Kiek nusirinkom. Didesni arbūzai tai raudonų vidum, o mažiukai tai geltonų. Kaip įdomu. Geltoni irgi skanus, bet netoks aromatas.
čia laistymo balyje, kaip karštą laistėm. Nu va, dar baigiu apeit visą šitą. Egzotika. Tai kaip gražu. Paslėpė visą mūsų komposto. Tokia krūva, nesimato komposto. Nu, einu ieško dabar. O čia vietynas. Štai čia geltonos gėlytės labai gražios. Dar jurginų čia prisaudyta. Vakar nuskyniau avietes, bet bus dar daug aviečių, maždaug kas 3 paros. Reik nuskinti. Einu ieškot moliūgų. Au. Bet kažkaip šįmet daug išsiplėtė. O, kokį yra daug. O. Pažiūrėkit, kokio dydžio ranka ir koks moliūgas. Bet nelabai daug šįmet. Čia va dar auga užmegstas. Daug jisai žalumynų įsiplėtė, bet o dar vienas slepiasi. Tik tai ūgius leido, bet vaisių nelabai daug. Ten matau vieną dar. O čia didžiulis. Irgi užaugęs. Tai kokie jau 3, 4. Ten vienas. O čia matau dar 5. Čia mažiukas 6. Tikriausiai dar ten toliau yra. Va 7 ir 8. O 9. Į 10. Tai matau va 11 slepiasi. Kur dar? Dar žydi kaip gražiai. Labai gražus žiedas. Daugiau šįmet įsidriekė į lapus. Dar parodysiu, kur širšių ola yra. Čia kai dariau šitą braškių lysvę, tai man įgylė į ausį. Širšė. Jos ko gero jau užsibarikadavo ant žiemos tą olą. Ir čia buvo jų skylė. Šičia, man atrodo. Aha. Ar čia kažkas tyčia jau jas užbarikadavo, ar jos pačios? Čia kokia skylakė. Tai labai skaudėjau, kai jausį į kremzlę
į gilį širšioja. Maniau, kad reiks greitosios pagalbos. Gulėjau kelias valandas. Vis dėlto galva. O paskui padėjau sesuo saudyti naują lysvę. Tai tiek į gilį jai į kojas. Aš jos neperspėjau. O ji nematė, tai sugilėjo nemažai kojas, bet į kojas netaip skauda. Aha, dingė dabar jau. O dar einu parodysiu. Čia va bulves nukasim. Labai gerai, kad praeitą savaitę nukasim bulves. O dabar daug prilijau. Vakar šis buvo audras siaubingas. O štai pakanalė dar yra kiek moliūgų. Reiks parnešt, jau jie vis tiek neauga. Čia jie buvo išsidriekę ant bulvienos. Tai prieš kasant teko numest ant kanalo kranto. Tai va. Toks ūkis kaimo. Čia mano tėviški, dar tėvelį abu gyvi, pakol gyvena, tai sugrįžtam, kažką simboliškai pasisodinam, labai daug neužsiimam, nes visi turim daug sveikatos problemų, nėra tiek sveikatos, kad viską sutvarkyti, tai kiek pajėgiam, tiek tvarkomės. Visi pakol dar ta tėviški yra. Dar parodysiu, kur pratęsiau braškyną sugalvojęs. Čia prūdas didžiulis, bet gaila vandens, kaip žinote, labai mažai. O štai va čia parodysiu braškes, kur pasodinau. Matot. Ir jos puikiai auga, pabandysiu. Gal bus kitą metą braškių. Va kaip aš jas gražiai išrikiavau. Aplink tujas. Čia tokius aukštus tujos nuo miško. Labai gražiai atrodo. Ir va, prisodinau braškių. Bus braškynas. Tai va, mielieji. Dabar parodysiu biskį save. Atsisveikysiu. Štai, aš senukas. Toksai senukas. Kaimo dėdukas. Nu kągi, prenumeruokit, žiūrėkit. Ir iki kitų kartų, iki. Ate.